Jau ketvirtą parą prie Seimo bado akciją tęsia Lietuvos Respublikos pilietis Alfonsas Butė. Labą dieną. Pradėdamas bado akciją, aš ryžausi atkreipti Seimo narių dėmesį, kurie dar turi sąžinės, kurie nėra sugadinti pilnai, į mūsų žmonių, į mūsų Lietuvos žmonių piliečių teisinę situaciją, teisinę padėtį. Priėmusi 2002 metais šitas Seimas priėmęs civilinio proceso kodeksą, taip pačiai ir baudžiamojo proceso kodeksą, visus Lietuvos žmonės padarė teisinės sistemos įkaitais. Šitoje knygoje civilinio proceso teisė, kurioje kurios autoriai yra Egidijus Laužikas, Valentinas Mikelėnas ir Vytautas Nekrošius, aiškiai yra akcentuota, jog Lietuvoje įvedus 2002 metų naujus kodeksus, tai yra knygos normas, pagal kurias teismai sprendžia civilinės baudžiamąsias bylas, visa, reiškia, teismo teisingumas nuspręsti, kas teisus ar ne, buvo atiduotas išimtinai į pirmos instancijos teisėjo rankas. Tokiu atveju anksčiau buvusi iki tol galiojusi tripakopė sistema buvo panaikinta, nors praktiškai konstitucijoje yra jinai veikianti, jinai negalėjo būti panaikinta, bet faktiškai jinai buvo panaikinta, apsiribota tik tai dviem pakopomis, tai yra pirmos instancijos teismo ir antrosios instancijos teismo. Tačiau antroji instancija jau dabar paskutiniu metu nebenagrinėja atviruose teismo posėdžiuose, kurie numatyti privalomi pagal mūsų konstituciją. Todėl tokiu atveju antroji instancija tiesiog formaliai peržiūri įrodymus ir nustato pagrinde, kad pirmosios instancijos teismas yra visuomet teisus. O trečioji instancija, kuri turėtų būti, o šitoje knygoje taip pat yra pabrėžta, jog trečioji instancija yra tik tai išimtinė. Tik tai ta, kuri suteikia turi visuomeninio, reiškia, visuomenės gynimo, reiškia, tikslą. Eilinių piliečių tikslas, tuo atveju, pasiekti, atstatyti pažeistas jų teisės, yra niekom teismam jau nebeįdomus. Todėl paskutiniu metu labai dažnai girdėti apie teisėjų padarytus nusižengimus, teisėjų padarytus netgi nusikaltimus, kurie iki tol, kol jie buvo sulaikyti, kol užfiksuota, kad jie pažeidė įstatymus ir prieš juos pradėta, reiškia, baudžiamosios priemonės, jie rašė teismo sprendimus, nuosprendžius ir jie įsigaliojo Respublikos vardu. Todėl tokiu būdu pažeistos, daugybę kartų buvo pažeistos žmonių teisės, kiekvienų eilinių piliečių teisės, jie tapo nukentėję nuo plėšikų, nuo nesažiningų verslininkų, tačiau jie dar antrą kartą nukentėjo teismo salėse, dar privalėjo sumokėti žyminius mokesčius, arba kai kurie net buvo įkalinti mūsų veikiančios teismų sistemos. Todėl mano akcija yra nukreipta už tai, kad būtų peržiūrėta šitą 2003 metų įsigaliojusių teismų normą, kurioje kasacija arba trečioji instancija padaryta tik tai išimtinė, ir kad būtų atstatyta teismų priimamų sprendimų nuosprendžių kontrolė, privaloma kontrolė, kad būtų atstatyta teisingumas,
Nes iki tol galiojas teisinės, reiškia, teisinės sistemos ypatumai, kad pirmos instancijos sprendimus, nuosprendžius galėjo antra instancija, apeliaciniai skundai duodami. Po to jie buvo peržiūrimi pirmoji kasacijoje, kurią peržiūrėdavo Lietuvos apeliacinis teismas. Po to juos privalomai peržiūrėdavo kasacinis teismas. Tai matote, kiek buvo teisinės sistemos kontrolės mechanizmų. Dabar šitų mechanizmų jų yra nelygiai. Todėl didžiausias, kaip sakoma, kiekvieno biurokrato, kiekvieno funkcionieriaus, reiškia, svajonė, kad jisai būtų nekontroliuojamas. Todėl praktiškai šiandieną pirmos apylinkės teismai yra nekontroliuojami. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, reiškia, iš mano paties situacijos, reiškia, aš vadovau firmai Lietmedis, kuri tik per blokadą įvežė 20 tūkstančių kubinių metrų medienos ir padovanojo, kur kiekvieną, už kiekvieną kubinių metrą, reiškia, Lietuvos įmonė sumokėjo tik po 3 dolerius. Kai tuo pat metu iš Rusijos aš siunčiau popirmalkės į Švediją, siunčiau kitas ir ten gavau analogišką kubinį metrą, kad jau buvo man sumokėta netgi po, sakykime, po 30 tuo metu dolerių už kubą. O čia iš rinktinė medieną vežiau po 3 dolerius. Vardantos Lietuvos atgavusios nepriklausomybę, aš, reiškia, norėjau prisidėti, reiškia, prie mūsų Lietuvos greitesnio suklėsėjimo. Bet štai, reiškia, už tai nepasakė niekas nei ačiū, net jokios, reiškia, ne tik, kad jokio apdovanojimo, niekas nepasakė ačiū, tačiau, kadangi labai turėjau informacijos, dalindavosi tuo metu tą informaciją apie, reiškia, keliamas grėsmės iš Maskvos atsiveždavo, dalindavo su Vytautu Landsbergiu. Už tai niekas nepadėkojo, bet visos buvusios sistemos, sovietinės sistemos, didžiulį pagėžą patyrėjau. Ir tiesiog man būdavo pasakoma, ar tu nežinai, būtė, kodėl taip tau visur yra. Todėl, visų pirma, įvedu šitą kodeksą naują, šitas normas, iki 2002 metų aš nebuvau dirbdamas nuo 89 iki dar sovietinės laikais, dirbdamas iki 2002 metų, reiškia, nebuvo nei vieno man nepalankaus teismo sprendimo, o jau po šito praktiškai buvo viskas daryta atvirkščiai. Tiesiog viskas buvo, reiškia, man nenaudinga linkme. Tiesiog buvo pasakyta, nejaugi tu nesupranti, kodėl tau yra. Todėl, norėdamas pasakyti jums, reiškia, baigdamas pokalbį, norėčiau pasakyti, kad Lietuva atkūrusi nepriklausomybė, ne tik tai, kad paveldėjo, bet visos šitos senos nekontroliuojamos, tuo metu dar kontroliuojamos iš Sovietų Sąjungos pusės, reiškia, biurokratija perėjo dirbti praktiškai va čia į šitą Seimą ir įtakojo, padarė viską, kad visos šitos negerovės būtų perkeltos į naują susikūrusią valstybę. Taip gimė korupcija, tai gimė savo valiavimas, tai gimė visiškai, kaip sakoma, nepamatuota neteisybė. Jeigu pradžioje, kaip žinote, mūsų sąjūdžio laikais mes pagrindiniai šūkiai, tai buvo už teisingumą, už teisybę, prieš korupciją, reiškia, prieš privilegijas. Už laisvę, prieš privilegijas. Tai dabar, reiškia, biurokratai turi atiek daug privilegijų, kad tik tai buvusiems sovietiniams čia tik tai galėtų tik tai pasvajoti. Nu tai duotų atveju šiandieną yra tokia didžiulė neteisybė, reiškia, ir tiek pensijoms, reiškia, pritrūko pinigų, kai tuo metu 105 tūkstančiai, reiškia, žmonių Lietuvoje gauna, reiškia, dvi pensijas, tai yra irgi valstybinė pensija, nors jų tas indėlis, aš labai abejočiau, kad jie taip jau nusipelnė Lietuvai, kad gauti antrą pensiją. Tai yra vėlgi išskirtinumas. 150 milijonų kiekvienais metais skiriama šitoms pensijoms, kai tuo metu
žmonės maitinasi atliekomis, eina prie konteinerių. Tai čia yra Lietuvos tragedija. Tačiau šiandieną žmonės užeina pas mane į čia į mano palapinę ir skundžiasi ne tik, kad jie neturi, reiškia, ko šiandieną pragyventi, ne tik tai, kad neturi ko valgyti. Tačiau iš jų yra dar kartą pasityčiota, buvo pasityčiota atimti būtai, va tokiais teismų sprendimais, reiškia, kurie buvo priimti va šito kodekso, šitais kodeksais, reiškia, tyčiojamasi, neatsakoma jiems, net paprasčiausia į jų skundus. Ne tik tai, kad per mėnesį turėtų atsakyti, arba per 20 darbo dienų per mėnesį jiems neatsako ištisais mėnesiais, pusę metų, niekas nieko neatsako, niekas už nieko, jokios kontrolės neturi. Niekas neprivalo už nieką atsiskaityti.